Naujienos trumpai. Prezidentas pasirašė valstybės gynybos fondo steigimą reglamentuojantį įstatymą ir su juo susijusius pelno mokesčio akcizų, valstybės skolos ir kitus įstatymus. Seimas priėmęs vadinamųjų gynybos mokesčių paketą padidino pelno mokestį bei alkoholio, rūkalų ir degalų akcizus. Didesni alkoholio ir tabako akcizų tarifai galios 2025-2027 metais. Ukraina skelbia, kad šią savaitę aneksuotame Kryme sunaikino Rusijos kosmoso komunikacijų centrą. Gynybos ministerija jį apibūdina kaip didelės vertės karinį objektą, kurį priešo pajėgos naudoja palydovinio ryšio ir navigacijos sistemoms. Nepriklausomi šaltiniai žinios kol kas nepatvirtina. Kyvui pranešant, kad kariuomenė įstūmė priešo pajėgas viename rytinio Česifjaro miesto rajonų, Rusijos gynybos ministerija skelbia užėmusi Donecko srityje esantį Rozdolivkos miestelį esantį šiaurę nuo Bachmuto. Slovenijoje viešėjęs Volodymyras Zelenskis sako, kad jo administracija ruošia išsamų planą karui užbaigti. Italijos aplinkos apsaugos ir tyrimų instituto teigimo erozija Italijos pakrantėse sparčiai didėja dėl žmogaus veiklos. Teritorijoje esančioje netoli Fiumičino miesto į pietus nuo Romos per pastaruosius 15 metų paplūdimys sumažėjo perpus, todėl valdžia buvo priversta naudoti apsaugos priemonės ir rengti maitinimo zonas. Tačiau pripažįstama, kad tai neišeitis. Geriausio atveju problema iš šio paplūdimio persikelia į paplūdimį toliau į šiaurę. Likus mažiau nei mėnesių iki olimpinių žaidynių, Paryžiuje apie 100 organizacinio komiteto narių ir partnerių bendrovių atstovų patikrino, kaip sportininkai, treneriai ir kiti sporto šventės dalyviai bei svečiai bus maitinami. Olimpinis restoranas bus didžiausias restoranas pasaulyje. Čia kasdien reikės 3 kart pamaitinti apie 15 tūkstančių atletų, pagaminti iki 40 tūkstančių porcijų, beveik 1 milijoną per visas olimpines žaidynes. Mums svarbu, kad maistas sportininkams padėtų siekti gerų rezultatų ir būtų ekologiškas. 40% valgiaraščio sudarys vegetariški patiekalai. Naudosime vietinius sezoninius produktus. Mūsų komandos laukia didelis išbandymas. Lietuvos lengvosios atletikos čempionate Palangoje Airinė Palšytė pasiekė olimpinį normatyvą ir varžysis jau 4 olimpinėse žaidynėse. 31-erių šuolininkė į aukštį pirmuoju bandymu įveikė 1,97 m kartelę. Tai ir buvo Paryžiaus olimpinių žaidynių normatyvas. Traumų kamuota lengvatletė tokio aukščio nebuvo įveikusi 5 metus. Balandį Londono zoologijos sode išsiritę Humbolto pingvinai pirmą kartą išbandė baseiną ir mokėsi plaukti. 11 jauniklių jau galėjo išmėginti maudynes, nes neteko minkštųjų plunksnų, jas pakeitė vandeniui atsparios. Kai jaunikliai labiau sustiprės, jie prisijungs prie Humbolto pingvinų kolonijos Londono zoologijos sodo baseine, didžiausiame Anglijoje. Pingvinai kilę iš Peru ir Čilės turi natūralų gebėjimą plaukti, o suaugę Humbolto pingvinai vandenyje gali pasiekti ir 48 km per valandą greitį. Lietuvoje tęsiantis karščiams Druskininkuose šiandien termometro stulpelis šoktelio iki 34 laipsnių. Pasak Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos, tai visų laikų šios dienos šilumos rekordas. Ankstesnis rekordas užfiksuotas prieš 2 metus – 33,6 laipsnių. Nuo artimiausią naktį nepastoviai debesuota, daug kur trumpas lietus su perkūnija, vakariniuose rajonuose kai kur smarkus. Bus apie 16-21 laipsnį šilumos. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, pirmoje dienos pusėje rytų Lietuvoje kai kur trumpai palis. Bus apie 25-30, vakariniuose rajonuose 19-24 laipsniai.